Tai vat padarėm auseles interkuleriai tokias primityvės, bet geneles. Gaunasi, kad čia laiko ir šičia interkulerį, ir šičia į šitą skylikę. Tai jisai tikrai niekur nedings. Na ir apačioj reiks dar aliuminio juosteles privirint atgal, manau. Ir tos juostelės prisisuks čia prie šito balkio apatinio. Čia taip pat primetėm, kaip čia tą įsiurbimo, nu, iš turbinos, kur buvo padarytas vamzdis, tai čia tik tai biškį patrumpinom šitą, nu, šitus galus, kad jisai nebūtų toks išsikišęs lauk, kadangi senasis interkuleris buvo siauresnis. Tai žodžiu, esmė, kad dabar čia viskas neblogai. Taip, nu, sakykim, ne idealiai, nes čia šita vieta kampu yra. Tai žodžiu, šitas šonas kaip ir viskas ok, karštoji pusė, o šaltoji, čia reiks ją pagaminti. Bet pirmiausia, normaliai dar interkulierį reikia prisisukt. Plius minus dabar jau čia kaip ir bus prisuktas. Na ir dar tą plaušintuvą gal prieš tai irgi reiktų pasijungti žarnas visas. Ir mano šlykštaus virinimo dėka vamzdis įsiurbimo baigtas, ta šaltoji dalis. Bovas vietoj, žodžiu, viskas vietoj. Čia jisai smagiai įsirango. Žodžiu, viskas šiaip puikiai gavosi, išskyrus mano suvirinimo įgūdžiai, bet čia, žodžiu, jau ne naujiena ir išsisėmus tema realiai. Nu, čia aišku dar reiks padaryti tuos tokius, kaip jie ten vadinasi, neatsimenu, nes netame, kad nenusimaudų šlangos. Toliau dabar tvirtinam dar prie interkulerio tepalo radiatorių. Čia tokį padariau breketą. Padariau į tokį dvigubą už tai, kad nebūtų išlindę varžtai žemiau interkulerių. Esmė, kad šitą virinsim prie interkulerio apačios. Lygiai gausi su interkuleriu. Ir reiškia, prisisuks šitaip. O viršuj čia tie tvirtinimai puikiai veikia. Ir šiaip, žodžiu, visas vamzdynas kaip ir dabar jau yra baigtas. Ir skyrus tik tai sakau, tuos reikia padaryti, kad nenusimautų šlangos. Aišku, dar tepalo radiatoriaus, kai pritvirtinsim, reiks padaryti žarnas. Na ir principe, čia va turim mes tą interkulerio radiatorių, čia yra jo apačia. Šičia mūsų tas jau breketas prisuktas prie tepalo radiatoriaus. Čia pažymėta yra, kur yra varžtų skylės. Ir iš esmės mes šitą juostelę dabar privirinsim prie interkulerio. Taip lygiai gražiai. Tada gausis, kad grinai prie interkulerio prisisuka. O viršus, nes čia atvirkščiai yra dabar, jeigu buvo viršus tepalo radiatoriaus, tai dar kažkokį irgi sugalvosim auselę bent vieną padaryti, kad irgi stabiliai būtų. Na, štai viskas suvirinta, ausys užmestos dar iš apačios. Šį čia irgi tas tvarkingai užsivirino. Palyginus pagal mano virinimo, supranti, tas žinias ir mokslus, tai labai neblogai čia gausi. Kaip ir viskas, čia dar virš radiatorių už to tepalo, sakiau, nu, iš pradžių galvojau, gal čia kokį irgi daryt, kaip kronšteiną, kad prisukt, bet yra biški nelabai gerai už tai, kad vis tiek esmė visai yra, kad jisai neplevėsuotų šitaip. O jeigu aš čia kažkokį nutiesiu nuo viršaus privirinę žemyn, tai tada tas irgi jisai norės plevėsuoti ir iš esmės to plevėsavimo čia nieko nestabdys. Tai padarysim kitaip, tiesiog kaip yra ventiliatoriam tvirtinti tokį kiaurai eina per šitus stipinus, tai panašių principų tiesiog paimsim zateškę, čia kiaurai prakišim, čia į tą tarpuką kažką tai įkišim, nu, ne metalinę šaibą, bet kažkokiu tai plastmasę, gal nežinau, nu esmė, kad aliuminio negremžtų, bet išlaikytų tarpą ir tvirtai ir kartu minkštai užspaustų ir gaunasi šito, jisai išlys irgi zateškė, čia tada šaiba, čia šaiba ir užtrauksim zateškę. Na, aišku, galima ir varžtą kokį ar kažką, bet zateškė toksai kaip irgi minkštesnis variantas. Vėlgi čia šaibos metalinės nedėsim, kažką minkščiau sugalvosim, bet, nu, esmė, kad laikysis nesiplevėsuos radiatorius. Ir su interkuleriu praktiškai viskas baigta, tai dabar tikimės vėlgi jį atgal ir susimatuosim šitas žarnas. Supros projektas juda tvarkingai pirmin. Čia, žodžiu, padarėm dar braketuką laisvos eigos vožtuvui. Gausis, kad eis paėmimas į vožtuvą žemyn. Nes, žodžiu, ši čia problema ta, kad jeigu atvežčiau čia kažkur tai į šitą vamzdį, tai tada šito vamzdžio nelabai išeitų išimt. Nes, nu, tiesiog nėra kaip prarangyti, tas skylė nėra tokia didelė. Jeigu kokį iš tų celių uždėsiu, iškart neišeis. Nusprendžiau tada, kadangi šitas vamzdis per apačią įsitraukia, tai uždėti ši čia štucerį.
jau ši čia ir gaunasi dabar, kad per apačią išeis čia į kolektorių. Nu, toks bereikalingas kelias gaunas iš langą tokio ilgą, bet, nu, žodžiu, esmė, kad nelabai čia ką tokio fainų protingo sugalvojau daugiau. Čia, nu, tai ką, puikiai veiks, čia viskas ok. Tai tiesiog padarėm raketuką, kad čia normaliai laikytųsi jisai, pervirinom. Čia, aišku, visi tie sensoriai angaliai sudėti, neatsimenu, ar rodžiau. Matuokliai skranštėjimas, viskas labai fainai. Toliau čia kuro reilą visą sutvarkim, įsukom štucerius normaliai su varinim tarpinim, ten tokios guminės buvo, bet jos jau sutrukinėja. Tai ten, žodžiu, nuo kuro šiso būtų nuėję ir šiso leidę greičiausiai, tai sudėjom varinės. Prisukom viskas čia ok, pajungim kuro žarnelę ten, dar nelabai dar matosi, nes tamsu tiesiog. Tai, žodžiu, su kuro padavimu viskas ok, grįžta, mus reiks paskui ten dar padaryt, bet ten belekada galima, nes toksai dalykas, kur belekur jį gali padėti reguliatorių. Na ir ką dar čia aš galiu jums parodyti. Interkuleris čia viskas vietoj tepalo, radiatorius pritvirtinta. Užmetėm čia tą per vidurį dar šponkutę, kad laikytų viršų tepalo radiatoriaus, viskas kaip įkalta dabar. Turbinos tepimo žurnelę biškį patrumpinom, nes gaunasi, kad ten galas buvo labai ilgas, toks ratą darė bereikalingai, tai patrumpinom. Kitas dalykas, tas termo, nu, tas rausvas, kad iš hidroskando paimtas reikalas, jisai buvo šiek tiek per trumpas pagal tą ilgį, kur prieš tai buvo. Nu, tai žodžiu, esmė, kad dabar sutrumpinom ir nėra to bereikalingo ilgio. Tiesiog irgi susukom, viskas ok. Pliusiuką naują laidą padarėm į saugiklinę. Ir kartu dar radom, kad gaunasi iš generatoriaus krovimas. Eina čia ta pravodkė į saugiklinę ir iš saugiklinės tik tai eina į akumą. Tai toks įdomus dalykėlis, bet, nu, žodžiu, principė tas pats kaip ir visur, tik kad kelias toksai įdomus. Tai ši čia sujungėm viską, starteris čia gaunas iš tos pliusinis laidas, čia akumas, o ši čia eina į saugiklinę. Atgausim, kai kompasą pravodkė, kur ten daktaras biškį pamodins kelis dalykus į mes, kaip ten tepalos lėgį ir kuros lėgį, kad galima būtų matyti ir plius rytes. Ir purkštukus viską ten sekvenciją padaryti, nes ten, žodžiu, iš pradžių vienai buvo planas, paskui kitaip. Kai viską pamodins ir atiduos mum, tada galėsim pravodkę pasidaryti pilnai ir kurt. Na, aišku, pasidarysim pravodkę, tada alsoklius dar ten kuro, tą atslėgio reguliatorių viską pastatysim, kas dar nėra pastatyta. Ir kas gali būti pačioj pabaigoj pastatyta, tai už tai tų dalykų dar nieko nejudinau. Su pravodkė čia, aišku, pažaisim biškį, ja, kad visą padaryt normaliai, bet vis tiek. Bus viskas ok, čia dar ventiliatorių, aišku, maitinimas, realitę kažkur reiks pastatyt. Dar ką dabar pastebėjau dar, tiksliau, pabandžiau papūst, patraukt. Esmė, kad čia turi kažkurio vietoj turi stovėti atbulinis voštuvas vakumo pūslėj, kai užpučia turbiną, kad liktų vakumas pūslėje, nes čia gaunas, jeigu nebus voštuvo, tai užpūs turbiną, užpūs ten žodžiu į siurbimo korektorius lėgį ir pūs ir į pūslės lėgį. Tada gausis, kad neveiks tuo metu stiprintuvo stabdžių, nu aišku, kai gazuoja tuo metu kaip ir nereikia, bet jeigu staigiai atleidžiam gazą ir spaudžiam stabdį, tada dar nespės užsipumpuot tas vakumas. Ir nebus taip staigiai mum jautrų stabdžių, o bus tokie kaip įkošę ir iš pradžių net nėra stabdžių. Ir kitas dalykas, dar pačią pūslę gali susprogdinti diafragmą. Na žodžiu, bet kokia atveju, reikia voštuvo, čia net ir neturbininėse mašinose visose taip yra ir taip ir turi būti. Dar sumetim čia tokias jungtis tų žarnų tepalo šintuvų, kad Matvijos buvo nupirkęs kartu su viskuo čia visą komplektą. Ir, žodžiu, fainai susijungė, viskas tvarkingai. Ten zateškę dar užmečiau priedo, kad prisekt prie kitos žarnos, nu tiesiog, kad nesimakalotų belekur. Dar užmečiau čia aštraus kampuko, kad nesitrintų žarnos. Tiesiog čia vat tokį plastikėlį. Čia panaudojom nuo Nissano S13 tiesiog, kur aplinkui būna toks aplink duris. Net negumau čia žodžiu. Esmė, kad labai fainai čia vat jisai užsispaudžia, su metalais viduje jisai yra. Ir galiu ant kantuko uždėti ir panaudos žodžiu, kaip kad nesitrintų kažkas tai kažką tais. Šitą vieną reikalą vat, nuo vienų durų paukojom, bus tokiem visokiem dalykam fainam. Atsėmėm iš daktaro pamodintą pravodkę, kad čia tos visokius papildomus dalykus. Žodžiu, čia irgi vamso kompas yra įdėtas ir tiesiog pasikeitė planai per laiką ten. Trumpai tariant, ten pilnai sekvenciją dabar darom, o prieš tai buvo kažkaip kitaip iški ten. Tai viską žodžiu pamodino, padarė viskas tvarkoj, galėsim daryti pravodkę.
Prieš tai dabar tik tai noriu dar su pliusiniu laidu išsispręst, nes čia akumas kelias į galą. Pliusinis laidas turi prasivest. Čia buvo laikinai prakišta pro čia, kur kompo fiškė, bet čia negali būti, nes nu, tiesiog nu, įmanoma čia padaryti, bet per daug reikalų ir ten labai ankšta. Tai darysim, manau, per šičią. Per šičią va pipkutį tokia pimpukas toks atsikišęs. Nusėmėm posparnį, radom tą pimpuką. Ir čia, žodžiu, reiškia nepanaudotas kažkoks, nu, laido tiesiog, kai varai ugnesi neinantis reikalas. Tai dabar tiesiog šitą pimpuką visą išimam. Nukirpsim šitą galiuką ir gausis, kad galėsim prakišti pliusinį laidą. Tai dabar žiūrim salonę, kurioje čia vietoje viskas gaunasi. Čia salonė nelabai patogu yra, bet žodžiu, kaip nors manau pavyks, kadangi skylė čia netoli yra. Iš esmės čia va taina viena, vieni laidai ten ir ta šlangutė va langų skyščio per ugnesinę, tai reiškia truputį aukščiau per kelis centimetrus yra tas skylė, kur mums reikia. Tai turbūt skišim tiesiog aklai ir turėtumėm pataikyti į tą skylę. Kažkur tai, nors ir jau šiandien nesimato, bet kažkur lenda. Ir pažiūrim, trys taškai. Nu va, tai žodžiu dabar. Tai čia užtvarkysim viską, prakišim ten toliau dar. Čia dar aplinkui irgi dedasi, nu visur, kur laidai eina, tai reikia, kad kažkas darytų, nu kad nebūtų aštrus kampas per skardą. Tai čia yra originaliai toks žiedukas, dabar aš jį nuėmiau, kad tiesiog lengviau prieit būtų. Paskui užmėsim, tai jo, jokių aštrių kampų, viskas gražiai praeina, liuks. Kerpam pimpuką, maunam ant pliusinio laido ir bus zeba. Vyksta supros laidiniai reikalai visi, pravatkė variklio. Tai čia, kad ir kokia bezabrazija čia atrodytų, bet plius minus viskas yra jau suvedžiota. Nu, tik tai reikia dabar viską surišti į vietas, sudėti fiškutės. Viską visur atrodo jau atsivedim. Velenėlių padėtis, žodžiu, visokių velenų padėtis. Ten ir kitas originaliai, kur buvo laidas. Čia ryčių masės, maitinimai. Jo, žodžiu, maitinimo laidukai, tai dar ši čia numesti, bet jo, žodžiu, reikia viską surišti gražiai, sudėlioti į vietas, dar permesim sąrašiuką, ar tikrai nieko nepramazinom, bet šiaip viskas ok. Paskui dar atskirai reiks padaryti ventiliatorių, pravotkę šitą, visą, žodžiu, reguliavimą. Paskutiniu metu dar džiaugiuosi įsigytais reikalais šitais, nu, čia tiesiog yra užspaustiem kontaktam replis, bet jos tokios rimtesnės, tokiem didesniem kontaktam. Tai va, kaip pavyzdžiui, tokiem, prisakamiem, storų visokių laidų gali užspausti, spaudžiam mirtinai, ta prasme, nu, kaip originaliai gaunasi, dar užsideda kemrikas ir gaunasi labai gražus vaizdelis, va toksai, kaip original. Čia, aišku, irgi uždengsim, kad čia nešviestų tos spalvos visokios, dar, nu, tiesiog aplamai, aišku, visus laidus uždengsim. Supros pravotkė juda į priekį, kaip ir viskas čia yra dan, tik tai sudėti fiškės reikia ir apvilkt. Nu tai, kaip pasakyti, nebaigta, bet jau didelė dalis padaryta, visas pagrindas. Tai pasiėmėm fiškučių, naujas, nu šiaip visur naujas dėsim tos fiškutės. Reikia susiskambinti laidus, nu tai surytėm, tai tiesiog ten viskas aišku, atsimenu mintinai, plonasis signalinis, o ten tie 2 minusai pliusas. Ten paskui tik tai kitų sensorių TPS-o reiks tuos pasiskambinti, kur kas turi ateiti. Bet čia jau smulkmena realiai. Pravotkį ant žemės, po biškį velkant viską į vietas. Mantvydas dar vožtų darpelius šiek tiek reguliuoja ten. Na ir va, viskas stojasi į vietas. Gauna vaizdų. Pravotkė pabaigta, tai dabar jau liko ją įmest į mašiną. Dar čia keli, nu, tokie kelius laidukus reikia susižiūrėti, kur čia kokio ilgio, čia kaip pavyzdžiui, kur slėgio, mes nežinom dar, kur reguliatorius stovės. Tai tiesiog čia mašinoje už tą pasidarysim. Dar čia realytę įsimest reiks maitinimo realėjom, bet žodžiu, šiaip principė viskas done. Pukopotų čia irgi matydas labai viskas sudėliojęs tvarkingai. Neužilgo jau čia bandysim ir kur turbūt. Toliau dėliojam dalykus, alsuoklis baigtas, kurus lygai reguliatoriui radom vietą. Viskas čia žodžiu. Atrodo, kad jau nieko neliko, bet vis tiek dar kažkokia tai atsiranda kažkoks reikalas. Ir po vieną kitą valandžiukę vis nusikelia, bet nieko, mes artėjom.
nedaug jau čia trūksta. Kursim pirmą kūrimą turbūt be turbos. Tada, kai užsikursim, tai bus žymiai paprasčiau ją gabent iki keltuvo, tai tiesiog vien dėl to. Dar čia tokia šiukė, tokia problemėlė, kad neturim mandžetukų čia, kur dedasi visur. Ir apačioj kolektorius, nu, pats kolektorius, kur glaudžiasi prie galvutės. Tai jos buvo, nu, esmė, kad pirko šitą kolektorių naudotą. Buvo tos tarpinėlis, nu, yra jos, tik tai, kad jos ne nuo to kolektoriaus panašu. Nes jų yra ir per daug, ir netokios, ir kai kurių šis nėra, pavyzdžiui, šitos. Viskas jau labai arti finišo, nu, tokio, kad užkurt. Čia dabar kursime turbinus, kaip jau minėjau. Tai Mantvydas čia padarė ventiliatorių pravotkę. Viskas relytis, viena ventiliatorių, kita uždegimo rytėjimo maitinimas. Suvedžiuojam beveik visus vakumus, tai vieną reikia dar čia pajungti į kurslėgio reguliatorių, reikia pajungti į MAP sensorių, bet MAP sensorių dar neturim, tai tiesiog gazo trosas viskas ok, čia susimetėm šitus visus čardžerio hamutus viską, ai, dar vieno hamuto trūksta. Čia taip pat įvilkom ir gazo trosą į šitą termo izoliaciją žiūdros kandų. Čia realiai high-endas yra, kai reikia nuo karščio apsaugot kažką, o tokį kaip gazo trosą, tai ypač reikia apsaugot, nes viduje ten labai lengvai gali susilydyti viskas ir, žodžiu, trosas pagesti. Tai dar reiks velino daviklio čia užsimest fiškutę, laidus pasidaryti iki šičia. Ir rytoj, manau, mes prasičekinsim viską, ką galima prasičekinti be kompo. Tai nejungsim kompo, pasijungsim degimą. Nu, akumą, degimą įsijungsim, pažiūrėsim, ar nuo degimo įsijungia tos rėlės, nu, tiksliau viena rėlė užmaitinti rytėm, tada kita rėlė turi būti, kai minusą paduodam, tai taip sakant, kai iš kompo signalas ateis ir ventiliatoriai ar veikia, pažiūrėsim. Žodžiu, viską prasibandysim, ką galim be kompo, o visa kita, kas su kompu susiję, tai daktaras sakė, norės pats viską peržiūrėti. Čia ant šlangų visur sumėtėm dar tokius nuo prasitrinimo reikalus, nu tiesiog, kad apsaugot šlangą nuo to, kad jinai po biškį čia trinsis ir kad neprasitrintų po 20 metų, ten žodžiu. Tai čia pasinaudojo beje iš kažkokios kitos mašinos išimtas reikalas, tas tiesiog buvo pasidėjęs ir labai smagiai čia jisai pasitarnavo. Tai kuro sistema iš esmės irgi viskas pajungta, ateina į reilą ten, tada čia virslygis išeina. Į reguliatorių. Reguliatorius kiek, nu, reguliuoja, kiek čia to virslygio bus, kada reikia išleisti. Ir išleidžia į šitą žarną į atgal į baką. Čia kurslygio sensorius, žodžiu, siūs į kompą reikalus visus ir ten galima bus padaryti, kad jeigu krenta slėgis, tai užgesina variklį ar panašiai, taip pat ant tepalų yra. Taip ir buvo, atrodo, minėjęs tos dalykus. Čia dar išradom zaglūškę tokią, nu, tiksliau, ten turėjom šitą ceriuką ir panaudojom. Kaip zaglūškę padarėm, užvirinom galiuką ir, nu, čia reiškia tepalo padavimas į turbiną, tai tiesiog, kad nevarytų tepalo po kapotų belikur, įsukom gaidžiuką. Tai va, bandėm pasijungti ant supros kompą, tai viena problema iškart buvo tai, kad neaktyvavo kompo, nedavė ją maitinimu ir nesupratom, kodėl greičiausiai, tai ten bus ten su tuo slapuku, kur buvo, tai man vidas išėmė, bet ten greičiausiai kažkur dar ten nueina ir dar kažką tai papildomai ten, nu, ne visą sistemą išimta žodžiu. Ir už tai nepaduoda kompui maitinimo, kad degimą jungi. Tai mes čia iškom ir taip ir naip. Tai čia yra main relay. Ir aš jai padaviau tiesiog pliusiuką. Nu, kad jie aktyvuotų tiesiog signalinį pliusinį laidą. Ir tada paukštelėjo kompas. Dabar čia tik taip, po kurio laiko išsiaiškinau, kad daktaras buvo padaręs, kad kompas aktyvuotų šitą relytę. Ir gavosi, kad aš jai kaip daviau signalui tą pliusą, kad jinai aktyvuotųsi. Tai šitas signalinis laidas eina į kompą ir į kompą pasidavė 12 voltų, kas negali pasiduoti, gali iš kompų, kai aktyvuoja pats kompas. Ir gausi, kad supleškinom mes ten driverį, čipą, nu žodžiu. Smėk, kad va šitas čipukas yra paspirgęs ir jisai įtrūko ten žodžius vienoje vietoje ir smirda. Tai žodžiu, smėk, kad... Nu, sakė daktaras, kad neturėtų čia būti didelė tragedija, tiesiog šitą perlietot ir viskas. Tai ką mes dabar pabandysim, tai, nu, tiesiog pažiūrėsim, ar pats kompas dar gyvas. Tai tiesiog reikia susirasti, kur yra čia tas pliusas, ateinantis maitinimas į šitą čipą ir jį nukirpt, kad tas čipas, taip sakant, nekeptų toliau ir netrumpintų viso kompo. Tai jau kaip susirasti, tiesiog ieškosim, kuri kojelė susisiekia su pliusu maitinimu kompu. Taigi valiau, kompas pats veikia. Ir užteks greičiausiai pakeisti tik tai tą čipuką,
ir turėtų viskas būti ok, dar reikia iš daktaro gaut konfigą, bet iš esmės žodžiu, čia tas daktaras viską, manau, tegu persižiūri, ar viskas ok, turbiau, kad jis čia jungęs tą kompą viską ir jis čia geriau žino, kur kas išeina, ir bus, manau, tai ramiau viskas.